I'm here now. AD, what up? I swear I made it off my block. Ma, I love you. I tell them, dollars and deals, we did it. If you think I can't do it, listen. Savaitgalį Vilniuje vykusiame trijulių krepšinio turnyre paaiškėjo 18-mečių merginų ir vaikinų komandos, atstovausiančios Lietuvai rugsėjo 28-30 dienomis Madride vyksiančiame antrajame pasaulio taurės 3-3 finaliniame turnyre. Lietuvos krepšinio federacijos ir FIBA Europe rengtame turnyre komandos varžėsi ant aukščiausio lygio dangos ir kamuolius siuntė į modernius salės krepšiniui pritaikytus krepšius. 18-mečių vaikinų amžiaus grupėje triumfavo komanda nieko gero. Finale 14-11 įveikusi ką čia pasakius trijulę. Nugalėtojams atstovavo Justinas Gečas, Alvydas Žarskus, Ignotas Bukauskas ir Richardas Pribilskis. Tai, ką žinau, susirinkom išėjip iš skirtingų sporto mokyklų. Nusprendėm dalyvauti šitam Sneakers Wires turnyre. Taip išėjo, kad laimėjom, patekom į šitą turnyrą. Daug labai nesikėjom, bet aišku, gerai, kad laimėjom. Gerai, baigit ten kalbėtis dabar. Nu, šiandien varžovai kaip? Visi buvo stiprus, visų nebuvo galima nuvertinti, vienus nuvertinę, čia nepaslydom pačios pirmose varžybose. 18-mečių merginų amžiaus grupėje nugalėtojumis tapo Vilniaus ekipos merginos. Finale 10-8 įveikusios Kauną. Nugalėtojų komandoje žaidė Justina Kraujūnaitė, Aurelija Putramentaitė, Dalia Belickaitė ir Austėja Širšinaitytė. Madridas laukia, ar ne? Ką galvojat, kas ten bus? Nežinom net ko tikėtis. Nes tiek bus matyt. Bus sunku, žinom, kad tikrai bus sunku, nes tiek pasaulio čempionatas. Tačiau tikimės nepadaryt gėdą. Jo. Abi 18-mečių komandos pelnė kelialapius į Madridą, kur gins Lietuvos garbę pasaulio trijulių varžybų finale. Mūsų šalies vaikinų ir merginų komandos bus nuskraidintos į Madridą, apgyvendintos viešbutyje, o jas per rungtynes treniruos buvęs Lietuvos jaunių vaikinų rinktinės strategas Darius Dikčius. Prieš 2 metus jis su Lietuvos 17-mečių rinktine pasaulio pirmenybėse iškovojo 4-ąją vietą. O tą pačią vasarą Singapūre vykusiose jaunimo olimpinėse žaidynėse, krepšinio trijulių varžybose pelnė 5-ąją vietą. Vyriausiųjų vaikinų grupėje nugalėtojais tapo komanda No Name, finale 10-8 nugalėjusi Elitą. 16-mečių vaikinų grupėje triumfavo prie trečio krepšio, finale 12-4 įveikusi Troll Faces. 14-mečių grupėje nugalėjo komanda 1-2-3, finale 10-4 įveikusi Dogi trijulę. Visoms turnyro prizininkėms atiteko Lietuvos krepšinio federacijos prizai, o vyrų ir 16-mečių amžiaus grupių nugalėtojams kvietimai apsilankyti poilsio ir pramogų parke Tony Resort.